следующий урок для специфического программа. Guns N' Roses Freedom! Ir šiandien mes su jumis pasidalinsim visą savo energiją, visą savo esybę. Tai grupė Triple Slash! Yeah.
champion, never still walk. Night, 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 yeah, yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Walk. Love on you. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Just the ups and living under the streets of hell. Rock things I've come to be. Set me on cherry decays. The body's suffering from me. I'll be here to another time. Take me to the end of the line.
to you, it's only everlasting too. Give me a chance to prove the world everything I ever told. Thank you.
Sustojam, pailsėt. Palauk ir operatorį reikia filmuoti, tokios nesimos operatorį. Nu, davai. Tik tai fokusą reikia taikyti. Galvoju, aš suprantu, palauk. Bus gerai taip, kaip aš palaikysiu. Gerai. Gal tu geriau paskui Laurai galėsi duoti. Jo, jo. Mes iš Lenkijos. Nes. Man irgi reikia. Nerandu savo košį šitam bardakė ten tą ištikį. Kiek juoko kelias. Kaip Laura, kaip keista, vieni bėga nuo kamerą, kiti lenda. Tie, kurie... Nu, būtų keista, jeigu aš bėgčiau nuo kameros, nes aš tada negalėčiau stovėti priekį scenai. Jo, jo. Nu, tik lemba, tu stovėsiu už katadą kokią. Duokite, ugnies. Kas yra, būna, iš tikrųjų palės. Tai. Duok, ugnies. Nu, tu pilnų bus, davai. Davai, pridėk greitai. Nu, jau, mameit. Kur ugnis? Dabar saudėkis. Pasidė. Guns and Roses! Čia reikėtų ištraukti plakatą tripus ledą. Deja, da neturim. Mes prasašakim D. Give me T, give me I, give me I, give me D.